pirma, kaip man, kas lėmė pergalę? Tokia solidžiai. Manau, geras nusiteikimas. Turėjom planą jau prieš rungtynės rotuoti daug žaidėjų, kadangi turim jau už 2 dienų sekančias rungtynės. Ir tas planas pasiteisino. Kartais aš nemėgsiu žaisti su didelė, per didelė rotacija su 12 žmonių. Bet šį kartą kiekvienas, kas įėjo, įnešė energijos. Ir pavyko, kaip sakant, nušaut 2 zuikius, pavyko laimėti pergalę ir pavyko duoti laiko jaunimui. Trečias kelinys, tik prasidėjus po didžiosios pertraukos, komanda atrodė tarsi prisnūdusi, vėliau jūs paprašė minties pertraukėlės ir reikalai pasiteisė, kas būtent vyko tas pirmasis, trečio ketvirčio metas, kad komanda taip pat pradeda plikti savo. Na, žinot, kai būna, komanda susikrauna šiokį tokį pranašumą ir gaunasi toks kaip atsipalaidavimas, čia natūrali būsena, visi žmonės linkia atsipalaiduoti, mes padarėm 2 tokias pačias laidas gynyboj ir matėm, ta minutė pasiteisino, žaidėjai pradėjo žaisti geriau, ypatingai gynyboj. Dzūkai metė vos 7 baudas per visas rungtynes, jų tiesiog puolimas buvo toks neagresyvus, kad tų pražangų tiesiog nespėjo susirinkti, metimų reik nebuvo. Na, nesinori, kaip sakant, komentuoti priešininkų, na, mes labiau žiūrėjom savo gynybą, taikėm gana agresyvą gynybą ir ypatingai 2 kėlinius, manau, ta gynyba pavyko, jeigu tiek pirmam kėlinį, tiek trečiam kėlinį, jeigu atmetus tos 2 greitus 3 taškius, tai matom, tai praleidom 10 taškų, tai prie to dar 2 3 taškai per 1 minutę, taip kad trečiam ir pirmam kėlinį gynybą lėmė rungtynės. Kitas jaunimas. Patenkintas, kaip sužaidė? Taip, tie, kurie išėjo, tiek Jucikas, tiek Bieliauskas, kurie žaidė daugiau, jie labai gerai sužaidė. Na, Einikis žaidė mažiau, bet įnešė energijos, vykdė gynybos nurodymus. Taip pat. Jeigu matėte, šios dienos rungtynės iš vis buvo daug tokio, kartais net chaoso, greito žaidimo, bet tas mums pavyko, todėl mes su treneriais specialiai nestabdėm to tempo, kadangi mums tai veikia. Varžybų grafikas gana įtemptas, rytoj Vokietijoje užfiksit. Ar Mindaugas Kačinas važiuos su komanda? Ne, Mindaugas Kačinas dar nevažiuos, bet turim tokį planą, optimistinį planą, kad jis jau po Vokietijos treniruotės pradeda 100% treniruotės su komanda. Tai jeigu tas planas pavyks, manau, bus gerai. Kokia ta Malkomo Antstodo situacija, jis visgi liks komandoje iki sezono galo, ar dar nepriima tos sprendimą? Mes vis dar turim nedaug laiko tą nuspręsti ir mes vis dar palauksim. Turbūt sprendimas bus po Vokietijos. Ir, na, o kol nėra to sprendimo, tai nesinori labai komentuoti. Congratulations first to Neptūnas for the win. But today we show very bad performance from the first minute because again, too soft in defense. We don't follow game plan. 20 turnovers we received. 28 points from turnovers. Second chance points, they out-rebound us. They out-fight us, not our rebound. And just we show how it should not play for our team to for this club, for this name. This is not the way. Questions? Before you, Dzūkija, won a few games, a few offensive matches against Nevėžis and Juventus, did you make some tactical changes to prepare when you prepare the match against Neptūnas? Yes, today we don't follow game plan at all, and how our approach on the court was very bad. More questions? What about free throws? Because you had only 7-1. Do you have some? Yes, we expect physical game. We expect physical game, and the game plan was different: to attack inside, to attack more with penetration, to don't just use 3-pointer and shooting around. But we don't follow the game plan. Helps you, your team, to preparing for practices and matches?
Yes, of course, yeah. Big help. He know well the Lithuanian basketball and the players, and now he is coming again back in Lithuanian basketball.